Gerbėjimai Bušido ringas laidos žiūrovai. Šiuo metu mes grįžinėjame keltų iš Helsinkio, keliamės į Taliną. Šį savaitgalį įvyko Helsinkyje KOK varžybos. Oras iš tikrųjų žvarbokas, tai mes su Donato Simonaičiu kartu apžvelgsime, kągi mes matysime šioje laidoje. O šioje laidoje mes lankysimės svečiuose sporto klube Rings, kur net 4 kovotojai dalyvaus artėjančiame turnyre. Pradėsime nuo galbūt jauniausio, ar ne, kovotojo, tai yra Osvaldas Fedorovič. Osvaldas Fedorovič iš tikrųjų jaunas kovotojas, talentingas kovotojas, įrodęs visiems, ne tik Europoje ir kitur, visus turnyruose, kad jisai gali kovoti dar geriau. Ir šį kartą jo mama kova su labai stipriu sambo atstovu, taip pat iš Lietuvos. Osvaldas Fedorovič, iš tikrųjų, įspūdinga persona. Taip pat matysime šiandien dar ir Eriką Golubovskį, kuris žengia tėvo pėdomis ir demonstruoja puikias kovas. Ir iš tikrųjų puikus kovotojas ir telieka tik palaukti, pasižiūrėti. Ir be abejo, trilogijos sprendimas. Ką apie trilogiją galėti pasakyti tu? Na, iš tikrųjų apie trilogiją kažką tai pasakyti yra labai sunku, dėl to, kad Vitoldas Jėgėlo su Raimondu Krilavičium susitinka jau 3-ąjį kartą. Ir 2 kartus šiems kovotojams nepavyko išspręsti savo dilemos ringę. Abu kovotojai nusiteikia labai ryštingai. Abu kovotojai iš tikrųjų yra tiek fiziškai stiprus, tiek techniškai stiprus. Mes kalbėjome su Donatu, kad netgi labai būtų sunku prognozuoti, kuris iš jų kovotojų nugalės. Nu, labai prognozuoti ir nuspėti irgi neįmanoma, dėl to, kad abu kovotojai lygiaverčiai, apie tai jau diskutavome daug kartų. Belieka ateiti ir pasižiūrėti ir patiems įsitikinti, iš tikrųjų, kuris iš tikrųjų jų stipresnis, ar iš Marijampolės stiprusis Raimondas Krilavičius, ar iš Vilniaus stiprusis Vitoldas Jėgėlo. Na kągi, ir dar ko gero viena, na iš tikrųjų visos kovos yra labai laukiamos, bet kovinių menų fanai ir gerbėjai labai laukė ir Tomo Pakutinsko sugrįžimo. Tomas turėjo traumą, gana rimtą traumą, ir dabar jis jau, kaip pat sakė, yra pilnai atsistatęs ir vėl pasiruošęs yra nudžiuginti kovinių menų gerbėjus į Siemens Arenoje. Tomas Pakutinskas, Bušido legenda. Iš tikrųjų, šis kovotojas nepraleidžia nei nuo turnyro, tik tai dėl traumos praleido praeitą turnyrą, kur iš tikrųjų jisai su motociklu patyrė traumą, susiraužė rūtikaulį, po sėkmingos operacijos jisai sėkmingai atsistatė ir sugrįžta didelį Bušido ringą. Ir Tomas Pakutinskas, iš tikrųjų, tai vienintelis sunkis svoris, aš drįstu pasakyti, yra stipriausias šiai dienai Lietuvos kovotojas ir MMA kovotojas ir yra jisai taip pat Bušido sunkiai savo svorio čempionas. Ir iš tikrųjų, įdomi kova, įdomus varžovas, stiprus varžovas. Ir kokiosgi formos bus būtent Tomas Pakutinskas? Ryti, kaip tu manai? Na, aš manau, kad Tomas visą laiką iš tikrųjų yra geros formos. Jisai dalyvauja kovose, kur yra absoliuti svorio kategorija. Tai yra, kovotojų svoriai yra gerokai virš 100 kg. Mes galime suprasti, kad kovojant su MMA pirštinėm, smūgiai yra triuškinantis, stiprus. Ištvermės reikia labai daug, tai Tomui labai linkime didelės sėkmės, kad po traumos jis vėl parodytų savo pačią geriausią formą. Nu, mes keliamės į sporto klubą Rings ir pakalbinsime šios kovotus ir pasižiūrėsime, kaip jiems sekasi ruoštis artėjančiam turnyrui. Sveiki, Bušido ringas laidos žiūrovai. Šiuo metu mes lankomės ir svečiuojamės lengvediniame Vilniaus klube Rings. Ir šalia manęs Erikas Golubovskis. Sveikas, Erikai. Sveiki. Erikai, žinau, kad paskutinės dienos, paskutinės, galima sakyti, valandos iki didžiojo Siemens Arenos turnyro KOK World Grand Prix. Ir sakyk, kaipgi vyksta tavo pasiruošimas? Ar dabar pats pikas yra įtemptas, ar jau po truputėlį atsipalaiduoja ir treniruotis lengvesnės? Pasiruošimas vyko tikrai nelengvai. Tai dirbom sunkiai, bet, kaip žinome, liko savaitė, nepilna savaitė. Tai tempas mažinamas, tai jau taip. Jeigu atsistatymas labiau ir, kaip sakoma, pilnai pasiruošęs. Sakyk, labai svarbu, ko gero, ir sparing partneriai, ar ne? Kada tu gali su galbūt didesnė patirtį turinčiais kolegomis treniruotis, susidaryti panašią analogišką kaip kovos situaciją. Sakyk, kiek žinau, tam pačiam klube treniruojasi ir Tomas Pakutinskas. Ar tenka su juo paimtiniauti, pakovoti sparingę? Jo, aišku, sparingo partnerių yra. Tai Tomas Pakutinskas, labai sunkus, labai stiprus, tai nėra lengva iš tikrųjų kovoti ir šiaip stengiamės
važinėtis į kitus klubus paringuotis, tai tiek. O sakyk, tavo priešininkas, Tomas Stefankevičius, tikrai nemažą patirtį turintis kovotojas, buvo padaręs nedidelę pertrauką kovose, tačiau dabar vėlgi aktyviai grįžta į sportą. Sakyk, kaip vertini savo priešininką? Vis tiek esi stebėjęs ir jo kovas. Ar apskritai pats analizuoji savo priešininko kovas, ar tiesiog eini į kovą kaip kiekvieną kartą? Jo, žinoma, stengiuosi paanalizuoti. Tai žinau, kad jis anksčiau kovojo pagal K1 taisyklės. Tikrai kovo pagal kiekvieną taisyklę stovi. Ir nesinai, kaip mačiau, tai pradėjo treniruotis graplingą, kaip mačiau, nežinau tiksliai, bet marodos graplingą. Ir manau, kad jo stiprioje pusė yra stovėsina. Ir manau, kad per tokį laiką nelabai skaitė, ko ten ir išmoko graplingą per tokį laiką. Tai manau, mano privalumas būtų parteris. Ok, na kągi, ir mūsų interviu pabaigai duodu tau mikrofoną į rankas ir galbūt kažką tai nori perduoti savo priešininkui. Tomai, tikiuosi, tu ruošėsi gerai ir tikiuosi, mes parodysim gražią kovą. Man patinka pramušti 3-4 smūgius rankomis ir visą tai užbaigti kelių kore žirklėmis. Kągi, buvo šidoringas laido žiūrovai, Fighter House klube mes sutikome ir Tomą Stepunkevičių, kuris ruošiasi artėjančiam turnyrui. Sveikas, Tomai. Sveiki. Na kągi, Tomai, pasakyk, paskutiniu metu, kiek žinau, turėjai traumą ir savo ištvermę grūdinai įvairiuose maratonuose, triatlonuose, biatlonuose, aš ten net nežinau, kaip tiksliai vadinas. Ja, triatlonai, maratonai, duatlonai, viską dariau, žodžiu, plaukiau, bėgau, dviratį myniau. Tai truputėlį buvai nuėjęs nuo kovinių menų, ar čia tiesiog tai buvo papildymas tavo ištvermė ir... Po traumos man gydytojai sakė, kad pamirš 5 mėnesių maždaug sunkias treniruotės tokią smūgį kovinio sportą, tai dėl to užsiėmiau plaukimų, daugiau bėgimų, tokią ištvermę lavinau. Na kągi, man atrodo, kad ištvermės tu turi ir tau teko jaunas, bet tikrai labai perspektyvus priešininkas, tai yra Erikas Golubovskis iš Vilniaus klubo Rinks. Kaip tu vertini jį? Tikrai labai rimtas priešininkas. Paskutiniu metu aš kol plaukiojau, bėgiojau, tai jis apie 3 gal kiekiai kovas MMA prasivedė. Tai tikrai turėtų būti sunki kova. Kur tu matai jos stipriasias pusės, kur tau reiktų pasistengti ir kur tu matai ringę savo kaip vizitinę kortelę stiprėje pusę? Jis toks universalus ir smūgioja ir imtiniauja, tai... Žymiai jaunestis už mane, manau, ištvermė irgi pasinė blogą. Mano stiprioji pusė gal labiau smūginė technika ir ištvermė gal neblogą iš paskutinių metų turiu. Sakyk, paskutinės dienos iki pasiruošimo, ar kažkaip tai pasikeitusi tavo dienotvarkė, ar dabar kaip tik tu truputėlį nuiminėjai tempą ir perėjai į poilsio tokį režimą? Nu, kaip ir visi, dažniausiai po 2 treniruotės dariau, dabar jau sumažinau ir daugiau toks jau poilsio režimas jau atsitikė. Kaupiam jėgas. Labai gerai. Tomai, tai mūsų reportažo pabaigai gali keletą žodžių perduoti savo priešininkui. Erikas Golubovskis, manau, dabar prie ekrano. Ne, žinokit, nieko nenoriu perduoti, nieko nenoriu prisišnekėti. Kovoj viskas bus pasimatys, kuris stipresnis. Labai gerai. Su nekantrumu laukiame šios kovos. Erikas Golubovskis prieš Tomą Stepunkevičių. Tomai, linkiu tau gerų treniruočių paskutinės savaitės ir pasimatysime Siemens arenoje. Iki. I want to chase the kings. If you are the treasure, you want to chase kings, not the peasants. Thank you. Ladies and gentlemen, Rim Contas, Titan, go with us. Congratulations. Ladies and gentlemen, Marko Spontarozinska! Honey, these arms that once held you are ready to fight. Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Sibet!